Šokių studijos Studio DM įkūrėjas garsus šokėjas teigia, kad šokis tai meilė, kuria gera dalintis su kitais. Kartu pripažįsta, kad nesilaikant tam tikrų taisyklių, galimos traumos bei lėtiniai skausmai. Apie šokių naudą ir riziką kalba ir daktaras ortopedas, traumatologas Regimantas Žitkauskas. Šokis yra fantastiškas dalykas ir yra vienas iš mano 5 rekomendacijų žmonėm, kurie nori atsikratyti daktarų ir ligų tame tarpe. Bet jeigu lyginčiau plaukimą ir šokį, plaukimas vis tiek aukščiau stoja. Su šokiais, kaip ir su to sportu, galima irgi problemų įsitaisyti, o galima palaikyti save geroje nuotaikoje, tai labai yra svarbu, gerinime fizinėme stovyje. Svarbiausia, kad tas šokis nebūtų išbandymas žmogui. Jeigu žiūrint iš mechaninės pusės, klubas, kelias, vis tiek jisai atlieka savo funkciją. Taip, ten krūvis nėra didelis. Ką jis nusitrina, aš manau, per naktį tas ir atsistato. Tačiau vėl priklauso, kokios kompleksijos šokėja. Teisingai. Taip pat priklauso ir nuo to, sakysim, koks šokis, ar tai koks tango su užlalinkimais, po kurio pat to, sakysim, žmogus gali ne visada atsitiesti, ar tai yra grinai tik tai darbas su pilvo presu. Apie šokio aikštelėje patirtą traumą užsimena ir Deividas Meškauskas. Man reikia operuoti petį, turiu nugaros išvaržą, bet vėlgi tai yra tik tai per savo aplaidumą. Nebuvau pakankamai pasiruošęs, tai yra nebuvo geras fizinis pasiruošimas, netikslus judesys, raumuo neatlaikė ir išvaržą. Visi šokėjai turi tų bėdų ir visi puikiai supranta, kad pirmiausia, geras fizinis pasiruošimas. Reikėtų atskirti pakitimus. Vienas yra milžiniškas krūvis, kur atlaiko mūsų tie jau elitiniai sportininkai, šokėjai, kurie kasdieną privalo treniruotis. Ir paprastas sportas savo malonumui. Aišku, žmogus yra azartiškas ir kai jis pradeda sportuoti, jam atrodo, kad jis gali dar daugiau ir kartais perlenkia lazdą. Bet organizmas jį sustabdo ir pajunta skausmus. Neišimtis ir profesionalūs šokėjai. Pasitaiko, kad ir jiems nėra lengvai įvertinti, ar organizmas jau pasiruošęs didesniems šokių krūviams, todėl nuosekliai laikosi taisyklių. Mano kolegos, kurie dar iki šiol sportuoja, teatro kolegos, balerinos, baleto artistai, visi prieš repeticijas, taip pat ir aš, valanda privaloma apšilinėtis, daryti tam tikrus pratimus, grinai, kad tą raumenį prikelti, sužadinti, kad jis dirbtų, kad jis būtų aktyvus. Be apšilimo, be geros treniruotės prieš repeticijas ir treniruotės tiesiog negalima, tai yra pavojinga. Organizmas irgi prisitaiko prie krūvio. Tas, kuris pastovi juda, pas jį ir regeneracinės savybės yra pagreitėję, tik tai tada jau kartais reikia pasirūpinti resursais, kad būtų pakankamai skysčių, kad skysčiuose būtų pakankamai mineralinių medžiagų. Jeigu norite, kad atsistatytų sanarys, reikia ir visų kitų sudedamųjų dalių, kuriuos turėtų žmogus gauti per maistą, bet jeigu yra sunaudojimas toks didelis, kartais tenka net papildus įvairiausius naudoti. Pirmas dalykas ir pats iki šiol ką darau, vesdamas pamokas, besiruošdamas, repetuodamas spektakliui, geriu daug vandens. Aš kažkaip tikiu, kad vanduo yra vaistas numeris vienas. Dauguma sportinių šokių šokėjai, dauguma teatro artistų, baleto artistai vartoja papildus, nes kaip žinome, ir daktarai tą sako, ir kiti sportininkai, ir pats pradėjau tikėti, kad ir kaip mes besistengtume teisingai maitintis, reguliuoti savo mitybą, mes visaverčių medžiagų tikrai negalime gauti. Tie, kurie užsiema labai profesionaliai sportu, jie turi vartoti papildus, jeigu jaučiasi, kad ar su organizmu kažkas yra negerai. Gydytojas Regimantas Žitkauskas atkreipė dėmesį, kad tiek sėdimą darbą dirbantiems, tiek fiziškai aktyviai judantiems žmonėms sanariai vis vien dyla, nes su amžiumi organizme ima lėtėti kolageno gamybos procesas. Tai pastebi ir vaistinėje dirbantys specialistai. Į mus vaistininkus kasdien kreipiasi pacientai, besiskundžiantys sanarių skausmu, maudimu, sutrikusia judėjimo funkcija ar tiesiog norintys užkirsti kelią greitesniam sanarių susidėvėjimui. Žmogaus judėjimo aparatas yra sudėtingas ir gerai suderintas mechanizmas. Kolagenas yra pagrindinė visų kūno raiščių ir kremzlių sudėtinė dalis. Jis suteikia audiniams formą, jėgą, stiprumą, jis yra sanarių ir kaulų ramstis. Todėl esant sanarių skausmams, specialistai rekomenduoja kolageno vartoti papildomai.
Tik svarbu, kad jis būtų grinos formos ir su vitaminu C. Labai svarbi preparato sudėtinių dalių kilmė, kuri turi būti kuo natūralesnė, kad organizmas lengviau pasisavintų reikiamas medžiagas. Tiems, kurių darbas yra sėdimas ir jie neturi galimybių darbo metu aktyviai pajudėti, daktaras Regimantas Žitkauskas demonstruoja 8 pratimus, kuriuos galima daryti nepakilus nuo kėdės. Tačiau juos darant suaktyvinami beveik visi kūno raumenys. Šiuos pratimus gydytojas atsivežė iš Vokietijos, kur dirbo ir tobulinosi 5 metus. Jeigu norite, kad jis strižai atsigautų tie raumenukai, kurie sėdint jau sustingo, vieną ranką spaudžiate kelią, o tuo pačiu keliate kelią aukštyn. Kita ranka rami. Jis strižai dirba pusę beveik raumenukų ir šlaunis, ir blauzda, ir pėda, tuo pačiu spaudžiant su ranka dirba visą šitą pusę. Paspaudėt, suskaičiavote iki 10, tada perimat kitą ranką, spaudžiate toliau. Tada įsikimbate į kėdę ir spaudžiate save į kėdę. Ir pečiai abudu dirba, sakysim, sėdite tiesiai, jokių susikūprinimų ir tarsi tave bandytumėte įspausti tą amžiną kėdę. Toliau suimate pirštus kartu ir spaudžiate savo pilvo presą. Dirba pečių lankas, pilvo presas priešinasi ir va tokiu būdu, suskaičiavę iki 10, atgyja šita priekinė dalis. Toliau suvedate mentis atgal, palaikote vėl, skaičiuojate iki 10. Tada eina, jau kadangi beveik mes visą kūną atgaivinom, tada dar reikia kaklą šiek tiek, nes sėdint prie kompiuterio vargsta labiausiai pečiai, kaklas. Tai tada spaudžiate su ranka galvą į vieną pusę, judesio nėra, dirba rankos raumenukai, kaklas. Toliau tą patį darote iš kitos pusės, tempiate galvą į priekį, stumiate kaktą atgal, o tada atsipalaiduojat ir toliau dirbat savo 8 valandas. Dar gydytojas primena auksinę 24 valandų taisyklę, kurios privalu laikytis. Jei 8 valandos paroje yra skirtos miegui, 8 valandas praleidžiamas sėdimame darbe ar paskaitose, tai likusios 8 privalo būti skiriamos aktyviam fiziniam judėjimui.